Salon Polityczny. Dawid Mann, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Szaruna Slijak, jest politolog, profesor Uniwersytetu Witolda Wielkiego w Kownie. Dzień dobry, witamy. Labas Ritas. Dzień dobry, Labas Ritas. Vokietija atnauja na sienų kontrolę. Kokia šalis bus kita po Vokietijos, kaip manot? Ir ar čia nėra grėsmės Šengeno sutarčiai? Ne, tai tokia trumpalaikė grėsmė be abejo yra. Ir tik tai, kad matyt, problemos yra ne tik, kad sienų ten kontrolė yra atnaujinama, o tai, kad Europos Sąjunga iš principo turės peržiūrėti savo pamatinės politikos nuostatas, nes srautai, kurie, aišku, nėra čia labai tragiškai dideli, kaip žiniasklaida išpučia paprastai, nes jeigu įsivaizduoti, kad artimuose rytuose yra dabar iš viso iš Sirijos ir Irako apie 17 milijonų pabėgėlių, tai čia tik tai tie, kad per šios metus 350 tūkstančių atkeliavo iki Europos, tai čia nėra tiek ir daug. Tik tai kitas aspektas tai, kad 80% iš jų yra jauno amžiaus vyrai, kurie vešiasi šeimas ir taip toliau ateityje, tai čia yra tik tai proceso pradžia. Gal ir yra taip, kaip sako Vokietijos užsienio reikalų ministras, kad migrantų krizė gali tapti didžiausiu iššūkiu per Europos Sąjungos istoriją. Taip, kadangi būtent tokia Europos Sąjungos laikysena, jinai šitokiose krizinėse situacijose nėra konstruktyvi, kadangi visą laiką buvo akcentuojama ta minkštoji galia, kai šiuo atveju reikia iš principo rodyti kietąją galią. Kitaip sakant, tu jeigu paskelbi, kad gelbėsi visus skęstančius viduržemio jūroje ir tu tai turi daryti, be abejo, remdamasis ir tarptautiniam sutartim ir savo šalių konstituciniais principais, tai automatiškai traukia visų pirma ekonominius pabėgėlius. Tai nebūtinai, kad jie yra politiniai pabėgėliai tie žmonės. Nes, pavyzdžiui, tas paskaičius dėl amžiaus grupės, kurį migruoja, tai, pavyzdžiui, pabėgėlių tarpe Libane iš tos pačios Sirijos tik 18% toj amžiaus grupėje, kuri migruoja į Europą. O iš tos 18% mes turim 80% žmonių, kurie traukia į Europą. Kitaip sakant, tai ne vaikai, ne pensininkai ir panašiai, o ta prasme, galintis dirbti jauni žmonės, kurie ieško darbo vietos. Kitas aspektas, toj pačioj Vokietijoje iki dabar, iki Liepos mėnesio išregistruotų pabėgėlių, tai 43 tūkstančiai tik tai yra iš Sirai. O kiti? O kiti yra iš Balkanų. Žodžiu, iš tikrųjų, jeigu pabėgėliai norėtų tik išsigelbėti nuo karo, tai pasiliktų, pavyzdžiui, Vengrijoje, o jie nori. Taip. Nu, tai akivaizdu, kad čia yra stiprus ekonominis aspektas. Aišku, čia nereikia apibendrinti, nes yra žmonės įvai dėl vyriausių priežasčių. Be abejonės yra dalis tie, kurie bėga tikrai nuo persikėjimo ir tarpsne politiniai pabėgėliai ir politiniams pabėgėliams visos valstybės ir jų tarp Lietuva irgi yra įsipareigojusi teikti pagalbą tai, ir teikti prieglobstį. Tai aišku, kaip dabar atsijoti tokioje masėje. Žodžiu, ekonominius pabėgėlius nuo politinių pabėgėlių yra labai sudėtinga. Kaip manot, kiek iš 1105 pabėgėlių panorės gyventi Lietuvoje, o kiek iš karto pasinaudos proga išvykti į Švediją arba į Vokietiją? Ne, matot, jeigu būtų normaliai, tarsi ne Lietuvoje, apskritai problema yra, pavyzdžiui, jeigu jūs pavyzdžiui, net nereikia jums būti pabėgėliu, į Lietuvą atvažiuosit ir, pavyzdžiui, tą pačią lietuvių kalbą išmokti norėtumėt valstybės sąskaitą, jeigu valstybė suteikia jums galimybę mokintis lietuvių kalbos. Nu, pasirodo, kad nelabai, ta prasme, aš pats domėjausi to klausimu, nelabai yra galimybė išmokti lietuvių kalbą. Net jeigu ir labai nori. Net labai jeigu ir nori. Kitaip sakant, infrastruktūra atitinkama galimybės integravimo įvairius mechanizmai, jie neveikia Lietuvoje dažniausiai. Tai todėl tie žmonės nelabai ir pasilieka. Jeigu būtų atitinkamai nuo galimybės jiems integruotis, tai tie žmonės gal ir integruotųsi. Tai aišku, važiuoja tas valstybės, kokia Danija ar Švedija, kur komunos lygmenyje visi šitie reikalai yra sutvarkyti, nes ten žemiausiam lygmenyje ir tie kalbos kursai, tiek socialinis integravimas, tiek ten įvairiausi kursai, mokinimai ir taip toliau tiems žmonėms yra taikiami. O mes dar turim laiko paruošti savo mechanizmą kažkokį. Nu tai aš jau reikėjo seniai pasiruošti, tai aš tavars nematau netgi, jeigu didesnis kiekis, vat įsivaizduokite, rytoj 10 tūkstančių žmonių staigiai atsiro ant Via Baltikos stovi ir ką jūs darysite? Nu, tai nėra netitinkamos infrastruktūros. Nu, tai ką daryti? Tai man savotiškai net buvo. Ką daryti? Kiekvienai parapijai po vieną šeimą. Ne, tai ta parapija, tai parapija neturi nei irgi netitinkamos infrastruktūros, neturi lėšų ir panašiai ir panašiai, kadangi pas mus vėl tas savivaldos modelis, kur pas mus jis yra, tai jis yra iš viršaus į apačią konstruojamas. Jokia savivalda. Jokia reali savivalda. Būtų reali savivalda, tada galima būtų ir ten skirstyti per savivaldą arba per parapijas arba ten nesvarbu per grybų rinkėjų grupės ar dar ką nors. Tai dabar šito viso nėra.
Žodžiu, mums tai didelis iššūkis. Tai gali būti labai rimtas iššūkis, nes iš principo nesiruošta niekada apie tai negalvota. O gal specialiai taip daroma, kad jie iš čia liktai priimtumėm 1000 ar daugiau, o paskui su viltim, kad jie išvažiuos. Ne, tai matys, viltis yra, nes, bet matot, ta viltis nesuteikiama ne tik nereikia pabėgėlių, čia ir pažiūrėjau, jeigu žiūrėti apie tos pačius emigratus. Ir patys išvažiuoja, nes yra, prasme, nesu atitinkamai nei socialinės rūpybos sistema, nei švietimas nėra pakankamai gerai sutvarkyti, nei pakankamai investicijų. Ir saugumo jausmo nėra. Ir socialinio saugumo jausmo svarbiausia nėra. Tai va, tie dalykai, kurie labiausiai skatina žmonių emigraciją iš Lietuvos. Tai o ką čia tikėtis iš kokios yra, kuris atvažiavęs, kuriam yra iš principo jokio skirtumo, kur gyventi. Bet jeigu, kaip sako Linkevičius, pas mus 40 kartų yra geresnis gyvenimas, negu ten, iš kur jie bėga, tai gal jiems čia vis tik bus geriau negu tiems lietuviams, kurie ieško dar geriau. Tai be abejonės, kad jie, bet su tokia sąlyga, kad bus atitinkama integravimo politika. Jeigu juos galima bus integruoti, tie patys iš Sirijos žmonės, pavyzdžiui, yra pakankamai sekuliarus. Vis dėlto ilgą laiką ten irgi buvo socializmo statymo eksperimentai vykdami toje šalyje. Tai yra pakankamai sekuliarūs, šiuolaikiški, paprastai su geru išsilavinimu daug, didelis procentas. Tai priklauso nuo atitinkamų Lietuvos valstybės institucijų, kur ar jos sugebės tam tikrą kontingentą atsirinkti, kuris bus ir gali būti ir produktyvus, ir verslus, ir čia vietiniams. Ta prasme, jo, jeigu bus barjera kalbos, tai gaila bus. Jo, ir ne tik kalbos barjeras, bet jie paprastai yra iš artimųjų rytų yra paprastai visi verslus, smulkiam vidutiniam versle pakankamai gerai sukasi ir jeigu jiems sudaryti galimybės, jie paprastai žmonės turi tiesiog jau šeimų paveldėtos įgūdžius, kurie puikiausiai galėtų ir patys išsilaikyti, bet tačiau pirmi žingsniai turi būti padaryti iš valstybės pusės. Žodžiu, tai gali būti ir šansas, bet ir rizika didžiulė. Ne, rizikos gal nėra labai daug, bet šansas tai yra. Ir ta valstybė, ar dabar yra klausimas, ar ta Lietuvos valstybė tą šansą išnaudos, nes jie gali, ta prasme, turėti puikių, ir atsirinkti ir puikių specialistų, ir žmonių, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, ta prasme, ir neduoti galimybės čia gyventi tiesiog. Ne, bet ir integruoti ir suteikti galimybę gyventi. Tai ir dirbti. Ir dirbti. Tai dabar kas turėtų būti atsakingas mūsų valstybė už tą integravimo politiką? Vidaus reikalų ministerija ar visa vyriausybė? Tai čia aišku, kad vidaus reikalų ministerijos kompetencijoje čia pirmiausia yra šita institucija, bet kadangi čia yra bendravalstybinis reikalas, tai be abejo pat ir vyriausybė, ir apskritai politinė vadovybė visos valstybės. Bet toks įspūdis, kad visi miega. Ne, visi galvoja, iš principo visi supranta, kad ar 1000 ar 300 tai yra nedideli skaičiai, kuriems irgi kurių integravimui vėl irgi nepasiruošta. Tai už tai pakankamai taip pat mistinai visi žiūri. Sakau, kol čia neatsiras prie vartų 10 ar 20 tūkstančių žmonių vienu metu, tada pradės apie tai galvoti sistemiškai. Kirkilas pasakė, kad Lietuva sutinka dėl skaičiaus, bet dėl kvotus nesutinka. Tik gali jų niekas neklauti, nei apie kvotas, nei apie skaičius. Sakau, jeigu čia kur nors prie ar Druskininkos, ar kur nors rytoj 10 tūkstančių žmonių minė ateina, tai bet ką jie darys? Su manim tai realu yra? Ne, kodėlgi ne. Europos... Nes jeigu, kodėl tai visi niekas negalvoja, kad tai realu, kokia Vengrija ir dar kur nors į traukinius sėdo ir visi važiuoja į Müncheną ar dar kur nors. O dabar susės visi porą tūkstančių žmonių į traukinį iki Kauno ir atvažiuoja visi į Kauną. Išlipa ir sako, kur čia aš dabar esu ir kas čia, kur man čia dabar eiti. Ir kaip čia, iš kur čia. Ir čia, kur man eiti. Tai. Europos solidarumas, tai ne tik teisė gauti iš Europos Sąjungos paramos, bet ir pareiga dalytis pabėgėlių naštą. Tai be abejo. Nėra net klausimą apie tai. Bet diskusija Europoje yra didžiulė. Matot, visi... Ypač Lenkijoje, visi stebėtų. Taip Lenkijoje, bet irgi mes, jeigu pasižiūrėsim tų protestuojantų skaičių, ir, sakykime, 5000 Varšuvoje, tai tikrai nėra daug. Mes jūs sutikite, kad tai 5000 žmonių Varšuvoje protestuojančių, tai kurių daugumą irgi vėl atvažiavė iš aplinkinių tenais miestų miestelių, tai tikrai nėra didelis skaičius ir parodantis nuotaikas kažkokias tai bendras. Bet politikai kalba... Aš galvoju, tiek Lenkijoje, tiek Lietuvoje politikai spekuliuoja to, išnaudoja, jeigu jūs pasižiūrėsit vieno ar kito ten Lietuvos to pačio politiko pareiškimą, kuris arba už arba prieš, tai yra toksai klausimas, kur jie bando užsidirbti dividendus. Latvija nesutiko su pasiūlymu dėl pabėgėlio skaičiaus. Gali sau leisti Latviją nesutikti, o Lietuva ne? Ne, aš galvoju, kad iš principo visi sutiks, nes bus vis tiek naudojami ir finansiniai mechanizmai, kurie
kurie skatins tos pabėgėlius priimti, matyt, bus vis dėlto skiriama ir iš Europos komisijos ir integravimo programoms pinigai, tai matyt, kad tie klausimai bus išspręsti. Čia daugiau tokio, tarsi, pradinės derybinės pozicijos klausimas. Mhm. Galima pasakyti, kad Vokietija išprovokavo rytinių kaiminių pykti. Nu, savotiškai taip, nes vis dėlto yra, kadangi Vokietija tiek konstituciškai, tiek ideologinė jos laikysena Vokietijos yra tokia, kad jinai vis dėlto politiniam pabėgėliam aiškiai visą laiką, na, per visą savo istoriją po antro pasaulinio karo visą laiką deklaravo paramą pagalbą ir akivaizdu, kad nei religinių, nei kilmės, nei rasės prasmetų negali diskriminuoti. Tai vokiečiai labai puikiai supranta. Čia mūsiškiams kartais klausimų kyla, ką jie čia gali pasikviesti ir ką jie čia gali priimti. Nežiūrint į lygiateisiškumo principus, o vokiečiam tiek tų klausimų nekyla. Tai nes vokiečiai laikėsi tokios pakankamai fundamentalistinės pozicijos pabėgėlių atžvilgių. Ar galima pasakyti, kad būtent pabėgėliai išryškino skirtumus tarp rytų ir vakarų Europos? Iš dalies taip, tai viena irgi iš, aš sakyčiau, kad rytų Europa labiau pasirodė tokia, na, uždaresnė ir ksenofobiška labiau negu kad vakarų Europa, kuri buvo tikrai visą laiką atviresnė. Ir akivaizdu, kad čia dar irgi suveikia mechanizmai, kada vyksta diskusijos viduje politinių jėgų lygmenyje, tai išlieka tas toksai išlaikytinio mentalitetas. Nes visi tikisi, žodžiu, jeigu tu dar daugiau išlaikytinių turėsi, tai saviems išlaikytiniams mažiau bus resursų. Kitaip sakant, ta tokia logika apie tai, kad čia va, na, per socialinės pagalbos sistemą perskirstumos lėšos ten visokiems rentininkams, pensininkams, valstybiniams ir panašiai ir panašiai. Kitaip sakant, jeigu ta valstybė prisima papildomus įsipareigojimus, tai dalis tų resursų eina kažkam kitam, o ne saviems. Tai va tas toksai ir plus matyt prisideda tai, kad yra didžiulis tas valstybinis sektorius, kuriam dirba daug žmonių, na ir visi žiūri iš tos pozicijos, čia kaip ir žinote, baudžiavinėme kaime, kur, ta prasme, ponas negali būti visiems geras, jis kažkam tai gali būti geras, nes visiems neužtenka resursų tiesiog. Ne? Tai va čia tokio mentaliteto skirtumai daugiau pasireiškia, kur vakaruose paprastai taip yra, na, valstybinis sektorius pakankamai nedidelis ir ten, na, visi laisvoje rinkoje dirba ir ten jiems jau jokio skirtumo. Ten tas skaičius didesnis ar mažesnis, iš principo, ten apie porą ar teitą tūkstančių žmonių niekas nelabai ten diskutuoja netgi. Kai rytų centrinė Europai, čia kur tas valstybiniai sektoriai didžiuliai, tai čia vat, kaip tam tokiam 19 amžiaus baudžiaviniam kaime. Žodžiu, toli mum dar iki... Nu, reikėtų stengtis ir aš sakyčiau, parodim kad čia didžiulė, jo, čia reikėtų didžiulė atsakomybė yra visų pirma tos politinės klasės, politinio elito, kuris vis dėlto turi formuoti tam tikrą kultūrą. O pas mus yra išvis politinis elitas? Na, gal yra, bet yra, tačiau jisai vertybiškai, akivaizdu, kad jam iki kokį vakarietišką dar toli, ir jisai vis dėlto vertybiškai neformuoja to, nes jie turėtų būti pavyzdys, o ne atvirkščiai. O ne atvirkščiai, o dabar yra kartais atvirkščiai. Jo, atvirkščiai, kad jie yra orientuoti vėl į tą žemiausią žemiausią kultūrinį sluoksnį Lietuvoje toje pačioje ir jie pataikauja tam žemiausiam kultūriniam sluoksnį, o ne atvirkščiai. Atvirkščiai turėtų politikai temti visą tautą ir rodyti jiems, kur tie teisingi kelrodžiai. Bet čia tik teorija. Čia yra tik teorija, jo, praktika mes žinom. Nes kadangi jie patys nėra iš tos kultūros, nėra internalizavę tų vertybių. Problema tai, kad jie nėra internalizavę. Jie tas nešneka vieną, gyvena kitaip. Tai čia yra... O masto dar kitaip. Čia yra tas dviveidiškumas ir panašiai, tai tie fenomenai, kurie visoje rytų centrinėje Europoje yra labai paplitę. Tai už tai, kad ta visuomenė keistųsi greitai, nėra taip daug vilčių. Tai kogi baigsis migrantų krizė Europoje? Ar Europos Sąjunga nesubirės? Ne, jinai nesubirės, be bejonės. Čia aš galvoju, kad tas iššūkis netgi skaičiais. Jeigu jūs pasižiūrės, kiek tų pabėgėlių yra Turkija, vien iš vidurio rytų 3,5 milijono turkai priėmė, tai čia Europos Sąjunga tie keli šimtai tūkstančių čia nieko nereiškia. Ačiū savai už pokalbį. Ačiū jums. Našam gaštim buvo Šarūnas Liekis, profesorius universiteto politologas Vilniaus Gavkovskio.